Ką žmogus bijo, kad atsiliepti suomišką numerį. Šiaip skambinau kirpėjui. Kirpėjas yra už 15 minučių kelio savanoriuose, nes savanoriuose Laisvės alėjai. Bandome eiti užsiregistruoti. Aš šito maisto beveik nevalgau Lietuvoje. Tai nesuklyskit, kas kurie galvoja, kad aš valgau McDonald'o dar greito maisto daug. Tai netiesa. Lietuvoje aš beveik jo nevalgau. Man jis per brangus. Visą draugų klausdavau, kas pasikeitė Lietuvoje, bet niekas nesakė, kad pabaigė beveik Laisvės alėjos plyteles dėti. Kas išskirtinė ir kas turbūt nepasiteisnis su šitom plytelėm, kad jos yra rombinės. Rombinių plytelių beveik niekur nenaudojo pasaulyje, nes jos lengvai skyla ir nepatogu, ta prasme. Tie visi kampai gali lengvai atšokti, tas jau, kiek žinau, kažkur ir įvyko. Ir įsivaikštinė lengviau, tai very, very tricky dalykas. Žinoma, gražiai atrodo, bet kiek laikys ar neįsivaikštinės, žiūrėsim pavasarį po šalnų. Klausau, girdit? Sveiki, skaminu. Taip, skaminau. Su Pauliumi šneku? Taip, Man jūs rekomendavo, ar būtų galima pas jūs apsikirpti šiandien? Argi aš to pasižiūrėsiu, jūs tik šiandien būnat? Būtų gerai šiandien. Pažiūrėsiu, gerai, minutėlę lūkti. Gerai. Na, kol kas, žinokit, iki kalėdų, tai su kokai visas grafikas pilnas. Aha. Iki nakties. Supratau. Gerą dieną. Įmanoma apsikirpti pas jūs? Dabar yra vietas. Dabar yra? Jo, dabar. Atsilaisina vieta viena. Wow. Nes turbūt rytoj neįmanoma. Ne, rytoj neįmanoma. Dabar tik jūs ir paskui jau nėra ir vietos. Okei. Okay. Kortelę priemat? Gerai. Nesitikėjau tikrai. Guess who's back? Boom! na savo, kaip keista. Priešais veidrodį matau savo ausis. Jo. Tai taip pasisekė, ta prasme, turėjo vieną laisvą laiką, nes atkrito žmogus, tai va, apkirpo mane. Nes šiaip dar kitiems skambinėjausi. Visi užsiemė, visi iki kalėdų, iki naujų užimti. Total. O man žalia. Žodžiu. Tu kaip kirpti? Atlaikė. Gerai. Nu, va, tai va, atlaikė, va. Na, tai super, gera kelionė. Gera, nu, tai taip prie... toliau. Ką toliau mastai? Dabar reikės rėmėjai ieškot pirmą, tada bandysim kažką. Taip, žiauri, gera kelionė, tikiuosi pratesi. Vėl taip toli pratesi, Prancūziją, visą kitą ten žiūrėjau. Nu, tiek žmonės užbombino man kilometrų. Taip, turėjo būti. Kelionė ir starto. Nu, sakyk. Nu, tai va, rinkos dviratį, žinai, ir sako, o čia tokia žiema, žinai, tai mes dviračiu važinėsim, nieko taip ir nebus. Ypač Klaipėdoje, nes tikrai šilta dabar. 9 laipsnį. Nu, ir aš sakau, tai jo, tai, sakau, mano vienas draugas, žinai, mina aplink Skandinaviją, sakau, gal žinot, Aurimas Vojelavičius, žinai. O, sak, jo, mes įsekam, žinai, ir žiūrim, blogas, galvoj, geras. Ir taip pirmi žmonės, žinai, kurie tikrai, va, žinojo, o kiek kitiem bendradarbiam pasakiau, tai, nu, nelabai. Tai čia tu klaip... Gal kažką girdėjai. Čia, na, jis klaipėdo sporto prekėse, ne?
ten senukas. Aha. Mes iš šitą mašiną Suomijai pralenkėm. Ai. Atpažinau iš tos vėliavėlį, žinai, po to 15 minučių pamačiau straipsnį. Aha. Ta pati. Ta pati vėliavėlį, prieš tai turėjai tos... Saulės panelės. Jo. Taigi tas pats, ir mes prieš tai, kad tai pralinkėm, galvom, ne, turbūt pasivaidėm, žinai, kas mins iš Lietuvos tiek toli, o pasiūrėt, kad tu dar toliau mini. Reikia po pusės metų gal kažkokį garderobą atsinaujinti, nes grįžau namo, pasižiūrėjau stalčius, nei batų turiu, nei rūbų normalių turiu. Žodžiu, žiemai visiškai nepasiruošęs, tai reiks striukės kažkokios, su kožu juk nevaikščiosi žiemą, nes manau už kokią mėnesiuką papleškins minusiukas. Už mėnesiuko minusiukas bus geras, manau, tai lekiam į Akropolį. Mane turbūt persikėja greitasis maistas. O ką, pirmą bandom gal čia? Nu kaip šitą striukytę. Gal visai nieko. Tokio storo. Ar šita. Nežinau, aš jau žiūrėjau, abi dvi panašus, tik šita tokia ilgesnė biškai. Kažkaip keistai jaučiuosi. Gal šitas smagesnė, bet kokiu atveju abi dvi kameros į kišenę stelpa, tai tas žiauriai gerai. Nu, bandom rezervą, gal čia kažką rasiu, nes nežinau, tos dvi striukės buvo visai nieko, bet gal kažkas dar geresnė turi. Labai storos, aš nepripratęs prie tokių storų striukų. Blem, tokios tai nepirksiu, čia mes mokykloje tokias nešiodavom prieš 10 metų. Čia pagrindinis stiliukas visų, tokio irgi nelabai norisi. Nėra taip easy čia išsirinkti. Tokios visai nieko, bet atrodo per kūdos. Gal nereiktų žeminių batų, užteks žeminių tuflių, tapkučių. Bus gerai. O, šita nebloga. Nežinau. Gal vienu dydžiu didesnį reikėtų. Varžu per pečius? Nu, taip jo, per krūtinę. Ema. Tai L. Jo. Aš vis tiek dar kūdas ir kai šausiu masę, tai po to supliešysiu striukę. Striukės biškį per brangų pliešyti. Nieko gero nerandu. Žinau, tiks čia kiam trečią su pusė. Nu, pasiėmiau Timberlandus, bet kitus dar. Nes tie kažkaip kulnas kyla negerai. Nu, dar gal kokią bliskutį iš Zaros pasiėmiau ir dingstu iš čia. Kažkaip per daug ilgai čia užtrukau toj parduotuviai, tiek nepratęs. Ai, normaliai. Kažkokia bliuska bus gerai. Į podcastus eis, nes dar į vieną eisiu į podcastą, tai net ne podcast, o susitikimas su gyvai žmonėmis, tai dvigubas vakaras, kažkas taip atrodo vadinasi, man jau pakvietė sausio mėnesį. Tai žodžiu, reikia kažką nusipirkat prieš žmonės atrodyti, o nes ta pačia smirdinčia mėlyna striukė. Gerai, kad čia nebūtų vien kažkoks smagų demonstravimas, pasakysiu taip, aš jau nesikeikiu, tai bet aš mėgstu šitą frazę, serious shit. Dabar išdėliosiu visus daiktus, ką turiu savo tašiuose ant dviračio ir jūs dažnai klausdavot, ką panaudoji, ką nepanaudoji, tai trumpai kiekvieną apibūdinsiu ir gal jums kažkas paaiškės labiau.
Tai va, štai kaip atrodo tie visi mano žaisliukai, kurie mane lydėjo 6 mėnesius mano gyvenimo. Kas mane seka nuo pirmo vlogo arba net truputį prieš šitą kelionę, kurią dabar įvykiau. Turbūt pamenat mano paskutinį vlogą iš šito kambario prieš pat kelionę. Paskutinę naktį, kai aš realiai tą patį čia nais jums viską rodžiau. Gal ten buvo truputį tvarkingiau viskas sudėliota, bet principė viskas tas pats. Tai yra tie dalykai, kurie mane lydėjo, kurie buvo mano tašėse ir man pagelbėjo ir išgelbėjo gyvybę visos kelionės metu. Tai truputį apie juos ir paskirti, kiek naudojau, mažai naudojau, nenaudojau. Tai gerai, gal einam turbūt nuo svarbiausių dalykų, ką visą laiką sakau, ką reikia turėti, jeigu nori apskritai taip keliauti, tai reikia turėti palapinę, miegmaišį ir kilimėlį. Tai kilimėlis, nu žodžiu, šitie dalykai every time, every day, every night, visada jie dirba. Todėl kokybė labai svarbu, reikia geriau investuoti į šitą dalyką, nes tu nenori, kad tau nupūstų palapinę ir suplėšytų silpnas vėjas. Žinoma, kas sekė, matė mano problemą su kilmėliu, vieną kartą jisai įsipūtė, gavau kitą naują, bet vis tiek termarės tai yra žiauriai geri kilmėliai, tad tikrai juos rekomenduoju, nepralošit. Gerai, einam toliau. Nu ką, meškerytė, blizgės, dar mepsiukų ir rytė su pintu valu. Pati žinot, kaip man sekėsi žvejoti šitoje kelionėje, tad na, nedaug tikrai panaudojau, nedaug kažką pagavau. Tai, nu, ką darysi. Tai principė, man meškerė buvo toksai kaip turbūt aksesuaras, kaip kažkoks, nežinau, talismanas, kad eitųsi kelionė, tai aš ją ir parsivežiau namo. Einam toliau, elektronika. Tai elektronika man labai svarbus dalykas ir patys supranta dėl ko. Kompiuteris, kurį jūs užbominot ir kurį nusipirkau Suomijoje. Pelytė, žinoma, paprasta. Tada eina visas krepšys, du powerbankai, laidai, dar ten krovimai visi. Žodžiu, visas maišas pilnas laidų, pakrovėjų ir panašiai. Nes turbūt gal yra tokių, gal yra, kam atsiranda toks klausimas, kodėl tiek daug laidų, ne, kodėl ne po vieną laidą. Žinokit, patirtis sako, kad reikia turėti kiekvieno rūšies kabelį bent po 2 vienetus. Type-C 2 vienetai, iPhone 2 vienetai, microSD, microUSB 2 vienetai. Nu, žiūrint, kokiu jums reikia prietaisu. Nes būna užsilenkia, nulūžta, tokių bairių, žinokit, būna nekonektina. Ir tada tu taip džiaugies, kad turi dar antrą laidą. Tai ant šito geriau turėti bent po 2. Ir optimaliausiai turbūt 2 dideli powerbankai, ką aš ir nusipirkau antrą powerbanką realiai kelionės pabaigą, bet su vienu neblogai pasisukau. Bet 2 tikrai gerai turėti. Ir reikia turėti šitą žaisliuką gerą. Ne šiaip kokį, kur ten krauna vos ten 5 voltus, bet kuo galingesnį, kad kuo greičiau jums viską krauti. Tai šitas žaisliukas man tiek visko prikrovė, kad tai dronas. Na, čia turbūt ne kiekvienam, ne kiekvienas nori, ne kiekvienas gali, bet man jisai pasiteisino, pridarė žiauri gerų kadrų ir svarbiausia dydis, jisai mažas. Taip pat dronui turiu 3 baterijas papildomas, tai nu irgi svoris, dydis panašiai. Kitas dalykas, kurį jūs taip pat matėt mano vlogose dažnai, tai yra mano knygutė, kurioje rašiau savo kilometrus, po to tenais yra žemėlapiai, tai toksai kaip ir popierinis skyrius, kur ir mano dokumentai ir visokie atšviesti dalykai.
tai tokį geriau laikyti kuo sausiau ir kuo labiau izoliuotą. Kuprinę jėmiau vien tik tam, kad žinojau, eisiu kažkokius haikus į kalnus, dar kažkur, ir man reikės čia įsidėti savo brangiausius daiktus, įsidėti droną, įsidėti kompiuterį, įsidėti piniginę, dar kažką, tai principė dėl to. Bet taip pat, jeigu jūs matėte vlogą, kai aš mėgau antrolio liežuvio. Ir viskas. Tokia kuprinytė, nu svorio yra. Neįprastas man krūvis. Aš prie šitos kuprinės prisegiau ir miegmaišį, ir palapinę, ir grūdau, ir kilimėlį, ir vandens įsidėjau, tai jinai man tuo ir patiko, kad prie jos galima prisegti, suveržti ir tikrai neblogą kuprinę 20 litrų. Jie atrodo 20. Čia mano senoji kamera, tai čia nėra ką rodyti labai. Po to dar vienas skirelis, kur laikiau taip pat laidus, taip pat dar papildomai baterijų, antrą telefoną, jeigu kažkas atsitiktų mano pagrindiniam. Tai toksai skirelis, išorinį hardą čia laikiau. Žodžiu, elektronikai tikrai skyriau vietos ir nemažai jos užėmė viskas. Saulės panelė, kurią naudojau nemažai, bet pusė kelionės turbūt, galima taip įvardinti, ir labai geras variantas X-Dragon, taip vadinasi, ir labai gerai krauna telefoną, ir jeigu gera saulė, tai krauna telefoną principe tokiu pat greičiu kaip nuo rozetės, tai super ir labai kompaktiškas. Plečiant elektroniką, mano visi rūbai, štai čia. Tai gan kompaktiškai ir tai čia kai kuriuos iš tų rūbų aš jau apsirengiu kelionės metu, tai tas krepšys mažesnis būna. Nes labai reikia atsirinkti gerus rūbus, kokybiškus rūbus ir jų turi būti nedaug. Daug prisikrausi, pusę nesunaudosi, plus, ta prasme, nu gerai, aš paskutinės dvi savaitės kelionės nesimaudžiau, nu ir kas. Niekas neužuodžia, tu net pats neužuodi. Tai, žinoma, gal vasarą biškį kitaip tas būtų dalykas. Bet tikrai, po du visko, du triusikai, dvejos kojinės, kelnės max dvejos, šiaip ir vienos užtenka, nu žiūrint kokių kelnių. Striukė vieną labai minimaliai, kad tiesiog ištvertam tikras sąlygas, o šiaip tai nereikia daug. Gerai, remonto dalykai. Čianais remonto dalykai visokie, dar irgi atsuktuvai, žodžiu, šitą tikrai naudojau, meškerę nedaug naudojau, būčiau vis tiek jėmęs su tą mintim, kad aš Norvegijai pagausiu menkę, tai būčiau tikrai jėmęs vis tiek, kompiuterį naudojau everyday. Patys matėt, kuprinę taip pat naudojau, tai tikrai būčiau jėmęs, nėra tas dalykas, kad gailėčiausi, kad jėmiau. Ką tikrai gailiuosi, kad, nu, tas gailiuosi, tai žinai, aš nepanaudojau realiai visai GoPro visų laikiklių. Tai aš turėjau GoPro laikiklius ant galvos, turėjau GoPro žnyplės, laikiklį. Aš tiesiog apskritai labai mažai naudojau GoPro, jis net visas apsinešė. Tai, nu, nežinau. Bet irgi, vėlgi, būtų sugedusi šita kamera, tai kas belieka? GoPro, principe. Nu, aišku, turiu dar senąją, bet gerai, tarkim, vieną kamerą turiu. Sugenda, tada GoPro lieka. Nu, tai viskas, tu tuos visus laikiklius jaučiu, čia būčiau taip naudojęs. Tai bet kokiu atveju, nu, reikėjo juos pasiimti. Gal va šitą daugiau panaudojau, tai į dantis įsikasti ir būna žymiai stabilesnis vaizdas, kai važiuoji. Po to čia visokie adapteriukai naudojau, tai reikalingas daiktas. Čia grandinė nauja
irgi geras daiktas, reikia pasimti. Turėjau akinius, antrus akinius, nes aš turiu madą subraižyti akinius, bet visai pakankamai nesubraižiau saviškius, tad šitų visai nepanaudojau. Tai va toks dalykas visai neliestas. Čia yra spina. Čia yra homemade mano gamybos spinelė. Tai yra paprastas trosas ir principas toks, kai nugulti, vieną galą prikabini kur nors prie dviračio, kitą galą prikabini prie tokios vietos, kas tai prižadintų. Tarkim, prisikabini prie palapinės krašto arba įsitempi troselį iki į savo palapinės vidų ir prisisegi, tarkim, prie šalmo. Ir jeigu kas nors bando pavogti dviratį, jisai pradeda tempti šalmo, šalmas išplėšė iš palapinės, jūs atsibundate ir tada pagaunat vagį. Toks yra principas šito troselio, kad naktį tiesiog jisai nesimato ir būna kažkur prikabintas ir prie dviračio, ir prie tokio daikto, kuris jūs prižadintų. Tai aš sakyčiau, čia geras dalykas, jeigu nakuojama tikrai tokiose gal įtartinose vietose ir panašiai. Man kelionėje to nebuvo, todėl aš niekad šito troselio taip ir nepanaudojau. Po to vežiuosi papildomai karabinų, jų taip pat nepanaudojau, bet vis tiek geras dalykas, verta įsimesti į dviratuką. Pompa, tai žinokit, jūs labai mylėsit, kai jums nuleis padangas, tai labai verta turėti pompą, kuri gali pūsti daug atmosferų ir kuo labiau kompaktiškesnė. Trikojį šiaip visai nemažai naudojau, geras dalykas, patogu tiek fotografuot, tiek timelapsams, tiek kažkokiems kadrams, tai vertas, bet irgi svarbu kompaktiškumas. Uodų žudikas, kas atsimena iš Suomijos, aš jį visą laiką tasiausi. Nu, kaip čia pasakyti, geras dalykas, daug kur veikia, bet buvo ir kur ir neveikia, kur tiesiog uodai eina kiaurai šitą dalyką ir tave sega žiauriai. Tai toksai nėra 100% dalykas užgarantuotas, kad atmuš visus uodus, kur, nes jisai turi padaryti 10 kvadratinių metrų zoną be uodų. Tai, nu, šiaip, bet vis tiek, pasiteisino, neblogas daiktas. Mano higiena, tai pasta, šepetukas, šampūnas ir turistinis rankšluostis, ką tikrai irgi rekomenduoju. Tai labai mažiukas, labai gerai sugeria drėgmę ir labai greitai džiūsta. Užtenkant vėjo palaikyti 10 minučių ir realiai išdžiuvęs, tai geras ir kompaktiškas daiktas. Na ką, dar čia turiu dvi dviračio kameras, viena jau prakiurus tiesą sakant, o kita sulopita, tai dar gera. Tai kamerų, manau, yra optimalu turėti 2-3. Ir to užtenka. Ir reikia nepamiršti, kad reikia turėti dar lopų rinkinuko. Gal galėtum susilopyti seną kamerą. Tai pas man lopų rinkinukas štai čia nais. Ai, dar turėjau drono propelerių ekstra, nes Norvegijos šiaurė buvo tikrai kur nors ten sudėtinga gautų propelerių. Bet nelabai turėjau problemų dėl to. Tai turbūt tiek apie mano įrangą, trumpai visi daiktai. Ir jeigu jūs norit kažką plačiau sužinoti, parašykit komentarą, parašykit kuo išsamesnį komentarą, kas jums labiau detaliau domina iš tai, ką čia dabar parodžiau, nes kuo išsamiau prašysi, tuo man pačiam bus įdomiau ir aiškiau jums apie tai papasakoti. Nes kartais labai abstrakčiai žmonės paklausė ten, ir tada tu ten turi vos ne litaniją rašyti. Dabar reikės tik viską išplaut, apiplaut, iščiavint dar kai ką ir kažkur sudėti. Nors pas mane kambarys ir taip perpildytas. Iki.